Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Dvyniai – pagrindinis įvykis dvyniams balandžio pirmąją savaitę. Bei vienas patarimas dvyniams apie jų balandžio mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė dvyniams apie jų balandžio mėnesį. Dvyniai panašu, kad balandžio mėnesį jūs kažką tai švęsite, galbūt turėsite kažkokių tais malonių susitikimų su draugais, su šeimos nariais. Jums net porą kartų pasikartoja taurių riteris, porą kartų iškrito taurių dvejetas. Tai panašu, kad balandžio mėnesį nebūsite vieni, tikrai su kažkuo tais bendrausite arba bendradarbiausite ir turėsite malonaus laiko su tais žmonėmis. Tai pradėkime nuo pirmosios savaitės. Apskritai, kam yra aktualūs asmeniniai santykiai, meilės santykiai, tai pas jūs toks jausmas tiek pirmąją, tiek antrąją, tiek trečiąją savaitę. Situacijos gali būti susijusios būtent su asmeniniais santykiais. Jeigu asmeniniai santykiai nėra jums aktuali tema, tai tuomet tiesiog tai gali būti malonus laikas su šeima ar jums artimais draugais. Pirmąją savaitę jums iškrito taurių dvejetas, o taurių dvejetas visada reprezentuoja dviejų žmonių ryšį. Ir tas ryšys nesvarbu, tai gali būti tiek darbiniai santykiai, tiek verslo partneris, tiek darbuotojas su darbdaviu, tiek būtent meilės partneriai, tiek vaikų ir tėvų santykiai, arba pasirinkimas iš dviejų. Šalia taurių dvejeto jums iškrenta monetų šešetas, o monetų šešetas būtent vėlgi dviejų žmonių korta. Kažkoksai tai sandoris, dažniausiai tai rodo piniginius mainus, arba kažkokius būtent energetinius mainus, ką tai reiškia, pavyzdžiui, vienas skolina pinigų kitam, arba yra išmokama kažkokia tais išmoka, padovanojamos kažkokios tai dovanos. Na ir trečioji korta, kuri iškrito, yra taurių riteris, o taurių riteris yra malonumų korta, tokių veiklų, tokių hobių, kurie yra meniški, kurie leidžia atsipalaiduoti, kurie leidžia pagerinti savo nuotaiką. Tai ką mes čia matome, galbūt kažkam jūs dovanosite dovaną su kažkokia tai draugu, keliausite susimatyti jų gimtadienio proga ir praleisite labai malonų laiką kartu. Galbūt jums kažkas tai padovanos dovaną ir vėlgi turėsite malonų pokalbį, užsiiminėsite galbūt veiklomis, kuriomis užsiiminėjate tik su tuo draugu, drauge, taip ir su nieko daugiau. Turite galbūt savo kažkokią tai tradiciją. Riteriai pas mus apskritai atsakingi už pajudėjimą iš stagnacijos taško, taip vyksta judėjimas
Ir būtent taurės pas mus atsakingos už jausmus ir kūrybingumą. Tai vat pirmąją savaitę jūs galite pajausti netgi tą tokį išaugusi kūrybingumą, kad jums norisi kažką tais veikti, daryti įdomaus, galbūt netgi tą kūrybingumą pritaikyti savo darbinėje sferoje. Ir tą kūrybingumą būtent gali pažadinti tas susitikimas su kažkokiu tai svarbiu žmogumi. Taipogi tai gali rodyti būtent augimą santykiuose, kažkokį tai laiptelį aukštyn, pavyzdžiui, sužadėtuvės, persikėlimas gyventi kartu, galbūt bendros pajamos, o galbūt jūsų antroji pusė jūs apipils dovanomis ir dėl to, jūs jausitės tokia labai pakylėta, mylima ir jum atrodys, kad jūsų santykiuose yra pilna harmonija. Jeigu tai yra nauja pažintis ir jūs sutikote tą žmogų būtent kovo mėnesį, tai kovo mėnesį mes jau turėjome retrogradinę Venerą, tai pažintis per retrogradinę Venerą yra pilnos tokių iliuzijų, jūs nematysite to žmogaus pilnai aiškiai iki to momento, kol Venera nepradės eiti į priekį, tai yra maždaug tik nuo gegužės mėnesio, jūs pamatysite tą žmogų tokį, koks jis yra iš tiesų. Tai jeigu tai yra nauji santykiai, neskubėkite susikurti savo iliuzijų, kažkokių tais didelių vilčių ateičiai, kadangi taurių riteris taipogi gali rodyti ir rožinius akinius, arba apskritai vyruką, kuris yra pametęs galvą dėl jūsų, labai įsimylėjęs. Bet jeigu būtų pavaizduotas karalius, tai karalius yra jau toks vyrukas, su kuriuo tikrai galima kurti santykius ilgam laikotarpiui, o riteriai pas mus yra, dar nepilnai susiformavę vaikinukai, kurie kaip greitai pameta galvą, taip greitai gali ir išnykti iš jūsų gyvenimo. Bet jeigu santykiai tai jau yra ilgalaikiai, tai tikrai gali rodyti kažkokį tai palipėjimą laipteliu aukščiau ir viskas su to yra gerai. Būtent tas rūkas ir iliuzijos, aš kalbu tik apie naujus kažkokius tai santykius, naujas simpatijas, naujas pažintis, kurios užsimezgė nuo kovo 1 dienos. Tai bet kokiu atveju pirmąją savaitę galite gauti kažkokių tais išmokų, tos išmokos gali būti netgi iš draudimo bendrovės, arba jūs kažkam ruošiate dovaną, gali būti kažkoksai tai malonus susitikimas su draugais, draugėmis, taip. Tai labai maloni pirmoji savaitė, galite turėti tokių gilių pokalbių, kurių seniai jums trūko. Antrąją savaitę pas jūs vėlgi atkeliauja tas pats taurių riteris, kurį mes turėjome štai čia. Čia jau mes matome jį būtent ir pavaizduotą kaip vyruką. Ir kaip ir minėjau, principas lieka tas pats, jeigu tai kažkokia tais nauja pažintis, tai neskubėkite dar sieti savo gyvenimo su šitu vyruku, dar užtruks laiko jį pilnai patikrinti, taip. Iš kitos pusės tai vėlgi gali būti kažkokia tais kūrybinė maloni veikla, galbūt jūs turėsite daugiau laiko ir galimybių dedikuoti tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę kažkokiem tai kūrybiniam projektam. Šalia dar iškrenta taurių trejetas, o taurių trejetas vėlgi yra švenčių korta, bet jau šita grupelė turi susidėti iš 3 arba didesnio kiekio žmonių. Jeigu čia mes turėjome 2 žmonės, tai čia jau turi būti bent jau 3 žmonės ir galbūt jūs turėsite 3 savaitę kažkokį tais kūrybinį projektą toje grupėje. O galbūt tai tiesiog bus kažkokios tai malonios veiklos su jum artimais žmonėmis, ar draugais, ar šeima. Tai vėlgi turėtų jum ta veikla labai labai patikti. Mes matome, kad merginos yra labai besišypsančios. Vyrukas taipogi kelia taurę ir džiaugiasi. O šalia jums iškrenta didysis arkanas teismas. Teismas yra vienas iš tokių rimčiausių didžiųjų arkanų. Labai retai jisai rodo tikrąjį teismą, dažniausiai jisai rodo kažkokius tai įvykius karminius, kurie anksčiau ar vėliau turėjo nutikti. Arba tokia situacija, kurioje jūs esate vertinami, taip, galbūt universitete jūsų kūrybinis projektas bus vertinamas. Galbūt ateis jūsų vadovas ir norės vertinti,
kaip jums sekasi dirbti. Galbūt jūs neseniai pradėjote dirbti ir jisai būtent nori patikrinti, kiek jau jūs visko apie kompaniją sužinojote, kaip jums sekasi, ar įsisavinote naują informaciją. Gali ateiti svarbi žinia pagal teismo kortą, svarbi žinia galbūt susijusi būtent su šiuo riteriu. Ir kadangi mes čia matome taurių trejetą, trejetai pas mus dažnai reprezentuoja ir meilės trikampius, o čia mes matome vieną vyruką, 3 merginas ir kažkokią tai, pavyzdžiui, ateinančią rimtą žinią svarbę. Ir taipogi ta korta gali apversti jūsų gyvenimą 180 laipsnių. Kai jūs atsikeliat vieną dieną ir suprantat, kad kažkas jūsų viduje apsivertė aukštyn kojom ir kad taip, kaip jūs mąstėt iki tos dienos, daugiau niekada nebus, kažkokios tai vidinės gilios transformacijos, tai galbūt jūs sužinosite svarbę žinią ar apie savo drauges, ar apie tą simpatiją ir būtent tai gali apversti jūsų pasaulėžiūrą, jūsų vertybės, jūsų prioritetus santykiuose, o galbūt šiaip jums ateis kažkokia tai svarbi žinia ir būtent jūs keliausite švęsti būtent tą žinią su jums artimais svarbiais žmonėmis, taip ir tiesiog labai mėgausitės tuo laiku visiems 3 drauge, galbūt nueisite padainuoti karaoke, bet raktiniai žodžiai būtų 3 žmonių arba didesnė kompanija, nesvarbu kokia gyvenimo sritis, pajudėjimas asmeniniuose santykiuose arba kūrybiniuose projektuose, arba nepilnai subrendęs iki ausų įsimylėjęs vyrukas, kuris gali rodyti labai daug savo dėmesio. Taipogi šis riteris gali rodyti ir atkeliaujančią kažkokią tai svarbę žinią, tiek jisai, tiek teismo korta gali rodyti svarbę žinią, džiugę žinią, taip, nes galiausiai mes matome kažkokį tai šventimą ar draugų ratą, kažkokį tai susibūrimą, bendruomenę. Na ir teismo korta gali rodyti vertybių pasikeitimą, kad kažkas galbūt ateina jūs vertint, arba kažkokius įvykius, kurie anksčiau ar vėliau turėjo ateiti į jūsų gyvenimą, taip. Plius ir paskutinėje savaitėje jums iškrenta 2 svarbus didieji arkanai, mirtis ir atsiskyrėlis. Tai panašu, kad tiek antroji, tiek 4 savaitė jums gali būti svarbios. Ir žinot, išorėje, pavyzdžiui, 2 savaitę gali nebūti kažkokių tais ryškių įvykių, bet tiesiog toks jausmas, kad taip viskas gyvenime susidėlios, kad jūsų viduje įvyks kažkokios transformacijos. Kaip tik skirtumas tarp mirties kortos ir teismo kortos, jos abi reiškia transformacijas, bet teismo korta rodo, kad kažkas jūsų viduje apsiverčia. Tiesiog vieną dieną galite atsikelt ir pamastyti, ką aš čia veikiu, kodėl aš taip gyvenu. Žinot, kai būna vidurio amžiaus krizė, tai kažkas taip netikėtai gali apvirsti jūsų viduje. Tuo tarpu mirties korta rodo, kad kažkas vyksta jūsų aplinkoje, išorinėme gyvenime ir būtent tie išoriniai pokyčiai priverčia transformuotis jūsų rutiną ir tuo pačiu, aišku, ir jūsų kažkiek tai tas vertybės, jūsų charakterį, jūsų sąmoningumo lygį irgi priverčia transformuotis. Bet būtent teismo kortoje gali nebūti jokių išorinių įvykių, o mirties kortoje dažniausiai tai jau būna kažkokie tais išoriniai įvykiai. Tai transformacijų pas jūs balandžio mėnesį tikrai turėtų būti. Toliau 3 savaitę jums vėlgi iškrenta taurių dvejetas, kurį jūs turėjote štai čia. Tai kaip ir sakiau, taurių dvejetas vėlgi yra 2 žmonių ryšys ir šalia jums iškrenta taurių dama. Taurių dama gali būti vandens ženklo moteris, tai yra skorpionas, vėžys arba žuvis, arba jinai tiesiog turi didelį jautrumą, labai rūpinasi savo šeima, jai labai svarbus emocinis ryšys su savo artimaisiais, nematerialios vertybės kažkokios, bet emocinis ryšys, ką jie jaučia, ką jie galvoja. Jinai yra labai empatiška, galinti įsijausti į kitų žmonių problemas. Jinai linkusi išklausyti
Jos profesija būtent gali būti psichiatrė, psichologė, visos ezoterinės profesijos, taip, tiek astrologai, tiek tarologai, tiek numerologai. Visi jie turi va tokį būdo bruožą, kad jie turi išklausyti, taip, ir jie labiau dirba su žmonių emocijomis. Tai vat trečiąją savaitę šalia savęs galite turėti tokią moterį. Ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad būtent iliustracijoje ši moteris yra pavaizduota su savo mergaite. Tai vat būtent tas taurių dvejetas trečiąją savaitę gali reprezentuoti net ne asmeninius santykius su partneriu, bet būtent vaiko ir mamos ryšį, taip. O galbūt ši taurių dama yra jūsų antroji pusė, jeigu esate vyrukas. Jeigu esate moteris, tai reiškia šalia savęs turėsite tokią moterį, kuri gali būti tiek jūsų sesė, tiek jūsų mama, tiek jūsų draugė, tiek ir psichologė, kuri puikiai atlieka savo darbą ir pas kurią jūs karts nuo karto atkeliaujate, taip. Na ir taipogi jums iškrenta monetų aštuonetas, o monetų aštuonetas yra darbo korta, kaip matome, vyras labai kruopščiai kala monetas. Ir būtent šita korta rodo fokusą į darbinius reikalus, kad žmogus yra savo srities specialistas, jisai niekada nenustoja gilinti savo žinių toje srityje, jį visi atpažįsta kaip puikų tos srities specialistą, žmonės jau net vieni kitiems gali tą žmogų rekomenduoti, taip, ir žmonės skambina ir sako, matėm jūsų darbus, girdėjom puikias rekomendacijas, mes taipogi norim iš jūsų nusipirkti prekių paslaugų. Šitas vyrukas arba turi labai įdomų hobį, kuriuo mėgaujasi, arba būtent jo darbas ir yra jo hobis. Jisai yra va toks vat meistras, čia yra meistriškumo korta. Tai vat kaip jums šios visos trys kortos kartu gali išsipildyti. Tai galbūt trečiąją savaitę jūs turėsite skirstyti laiką tiek vat dviejų žmonių santykiam būtent su šita taurių dama, tiek užtektinai laiko jums pavyks skirti ir darbui, savo profesijai, savo hobiui, taip. Tai gali būti, kad reikės tiek tą daryti trečiąją savaitę. Taipogi tai gali būti, kad jūs turėsite kažkokį tai malonų hobį, būtent kartu su savo va tuo vat žmogumi, su šeimos nariais, kad ir pavyzdžiui kiaušinių marginimas, taip, jeigu jūs marginsite, tai jūs tiesiog va tam procesui atsiduosite trečiąją savaitę 100% ir jūs norėsite padaryti ten kažkokį tais šedevrą, kokių žmonės seniai matė, taip, ir jūs labai būsite susifokusavę į detalės. Ir jums atrodys tas kiaušinių marginimas kaip pats svarbiausias įvykis būtent trečiąją savaitę. Taip, tokia pati svarbiausia užduotis, kurią jūs prisimsite taip labai atsakingai. Arba taurių dama bus jūsų klientė, būtent jinai išgirs apie jūsų puikų darbą iš kitų žmonių ir ateis ir va čia būsite jūs dviese, kurie komunikuosite, bendrausite, aiškinsitės, kokią paslaugą klientui suteikti, kokią prekę parduoti ar kokią prekę sukurti būtent asmeniškai tai taurių damai. Tai tokios situacijos gali būti trečiąją savaitę. Taipogi, kadangi tai yra meistro korta, gali būti, kad jūs pasimsite kažkokias tai asmeninės pamokas pas tokį meistrą, arba jūs būsite tas meistras, pas kurį kažkas ateis ir paprašys asmeninių pamokų. Pavyzdžiui, šita taurių dama gali būti būtent ta savo srities specialistė, su kuria pagaliau jūs galėsite pabendrauti būtent trečiąją savaitę, nes, pavyzdžiui, ateina jūsų vizito laikas. Tai pirmas 3 savaitės jums iškrenta panašios kortos, kurios rodo, sakykime, mėgavimasi santykiais, gyvenimu, kažkokiais tai įvykiais, kažkokiamis tai šventėmis. Paskutinioji savaitė jau šiek tiek išsiskiria, nes pas jūs ateina kažkokios tai dvejonės ir apsisprendimų metas, kadangi jums iškrenta taurių septynetas, kuris rodo iliuzijas arba didelį kiekį pasirinkimų.
Va tos 7 taurės taip yra jūsų pasirinkimo galimybės ir jūs nežinote, ką daryti toliau, koks variantas yra pats geriausias, tinkamiausias. Taipogi iškrenta didysis arkanas mirtis, kaip jau minėjau, kuris rodo, kad tuoj kažkas ateina į pabaigą ir turėsite kažkokią tai naują pradžią. Kažkokios tai transformacijos įvyks jūsų gyvenime, arba jos jau po truputį vyksta, arba, sakykime, gegužės, birželio mėnesį pamatysite tuos pirmuosius kažkokius tai akivaizdžius pokyčius. Ir vat būtent jums ir kyla tokios dvejonės, vat kai šitas etapas pasibaigs, ko tiksliai turėčiau imtis toliau, kur link keliauti. Ir tada pas mus atkeliauja atsiskyrėlio korta. Dažniausiai atsiskyrėlis yra vaizduojamas kaip vyrukas su gobtuvu ir rankoje laikantis žibintą. Tai vat atsiskyrėlis ne šiaip savo dažniausiai yra atsiskyręs. Tai reiškia, jūs turite skirti laiko vienumoje savo ir pamastyti, kokios jūsų vertybės, kokie jūsų gyvenimo tikslai, kad išsirinktumėt būtent patį jums geriausią, naudingiausią tą variantą iš tų galimų 7. Kad vat būtent tas žibintas, kurį laiko atsiskyrėlis, jisai užsidegtų ir pagaliau jums nušviestų kelią. Kad vat būtent ta linkme jums reikia keliauti. Taipogi atsiskyrėlis yra savo baterijos krovimo korta. Atsiskyrėlis yra tas žmogus, kuris galėjo daug laiko skirti santykiams, bendravimui, tiek darbiniams santykiams, tiek asmeniniams ir žmogus nuvargo. Jisai kraunasi bateriją būdamas vienumoje atskirai nuo visų žmonių. Tai vat nepamirškite, kad reikia ir savo bateriją pasikrauti. Tos baterijos nepasikrovus jūs tikrai nesugebėsite išsirinkti tinkamo varianto. Taipogi atsiskyrėlis yra mergelių korta, mergelės valdomos Merkurijaus, tai yra labai gilios analizės korta. Tai vat, kad pavyktų pasirinkti tą tinkamą variantą, kur link toliau kreipti savo gyvenimą, tai jums labai svarbu ne tik atgauti jėgas, pabūti vienumoje, bet ir atlikti gilią analizę, taip, tokių kaip pliusų, minusų, ką aš gaučiau pasirinkęs kiekvieną variantą ir ką prarasčiau. Ir kas man yra vertingiausia ir ko aš labiausiai trokštu. Tai va tada, kai jūs pasirinksite, galėsite jau imtis pirmųjų žingsnelių naujo gyvenimo link ir tada jau tos transformacijos gali būti akivaizdžios jūsų gyvenime. Atsiskyrėlis gali rodyti būtent realų atsiskyrimą, galbūt kažkokią tai kelionę į sanatoriją, į kitą šalį ar į kažkokią tai nutolusią vietovę, kur neveikia internetas, kur nėra gero ryšio ir kur žmogus automatiškai tampa atsiskyrėliu. Gali net būti, kad jūs nuspręsite, pavyzdžiui, kelioms dienoms atsijungti nuo socialinių tinklų, tai čia irgi suveikia būtent tas atsiskyrėlio momentas, taip. Kažkokiu tais būdu jūs galite atsiskirti nuo žmonių. Pavyzdžiui, kelionė į kažkokią tai salą, vėlgi jūs esate atskirti. Net ir darbas nuotoliu rodo atskirimą žmogaus nuo likusios kolegų komandos, taip. Bet kažkur tai bus iliuzijos arba būtent, kaip ir sakau, didelis kiekis pasirinkimų. Tai neskubėkite pasitikėti viskuom, ką matote, nedarykite skubotų išvadų. Išvados turi būti pagrįstos gilia analizė būtent balandžio mėnesį jūsų situacijoje. Na ir jūsų patarimui balandžio mėnesiui iškrito monetų karalius. Monetų karalius yra žemės ženklo vyrukas, tai yra jautis, ožiaragis arba mergelė. Tai balandžio mėnesį jums gali būti aktualus toks vyrukas arba būtent žmogus atsakingas už jūsų finansus arba dirbantis finansinėje sferoje.
Tai atsakingas žmogus už finansus gali būti tiek jūsų darbdavys, tiek jūsų antroji pusė, tiek jūsų tėtis, tiek jūsų vyresnysis brolis, tiek jūsų senelis. Bet net jeigu esate moteris, tai nebūtinai reprezentuoja, kad bus šalia jūsų toks vyras. Tiesiog būtent tai reprezentuoja būdo savybės, kokias jūs turite turėti balandžio mėnesį. Tai vat koks yra tas monetų karalius. Jisai yra racionalus, jisai remiasi logika, jisai remiasi faktais, jisai remiasi savo paskaičiavimais. Jam labai yra svarbus pastovumas. Tai, ką jis daro kiekvieną dieną, kad gautų tą rezultatą, taip. Jis labai sunkiai dirba. Jis yra kantrus, jisai žino, kad gerų dalykų gyvenime reikia palaukti, išlaukti taip, kad jie neatkeliaus pas jūs per vieną dieną. Jis yra labai žemiškas, jisai neskrajoja padebesiais, jisai turi tas kertinės vertybės, taip. Jisai ne tas, kuriam užtems protas ir jisai visiškai nuspręs keisti savo gyvenimą. Tai kalbant apie asmeninius santykius, jeigu šis taurių riteris bus jūsų kažkokia tais nauja simpatija, taip, tai neskubėkite priimti kažkokių tai skubotų sprendimų. Išanalizuokite tą vyruką. Kokios jo vertybės, kokios jūsų vertybės. Remkitės logiką, ne tik jausmais, taip. Tuomet paskutinėje savaitę besirinkdami kažkokį tais variantą, taip, ar turėdami tas iliuzijas, vėlgi neskubėkite priimti sprendimo. Pažiūrėkite, kaip toliau viskas vystosi. Išanalizuokite kiekvieną variantą. Trečiąją savaitę, jeigu turėsite kažkokių tais darbų, taip, vėlgi kas laimi kruopštumas, nuoseklumas. Jeigu jums patinka ta veikla, darykite ir kažkada jūs pasieksite to puikaus rezultato. Labai svarbu yra nepasiduoti, taip. Tai balandžio mėnesį jums labai svarbu išlikti žemiškiems, nepamiršti taip, kad gerų dalykų kartais reikia palaukti, kadangi žemės energetika yra pati lėčiausia, taip. Tiek oras, tiek ugnis, jos yra labai impulsyvios ir greitos, vanduo eina į gylį, o žemė to dinamiškumo beveik neturi, jinai yra labai stabili. Tuo pačiu šita stichija yra pati lėčiausia, taip. Tai kaip sako, neskubėk ir būsi pirmas, tai balandžio mėnesį tai yra jūsų moto, taip, kad nepaslystumėt, kad nepadarytumėt kažkokių tais neracionalių sprendimų, kurių po to gailėtumėtės. Tiek retrogradinė Venera, tiek retrogradinis Merkurijus tiesiog ant akių uždeda rūką, rožinius akinius, taip. Tai balandžio mėnesį jums labai svarbu įsižeminti. Na ir mėnulio žinutė. Tai, ką apie save galvoji, yra daug svarbiau už tai, ką apie tave galvoja kiti. Tai turėsite jūs balandžio mėnesį kažkokių tai susibūrimų greičiausiai, taip. Tiek pirmąją savaitę tai matėsi, tiek antrąją, tiek trečiąją, bent jau kažkokie tai santykiai, komunikacija. Galbūt kažkokia tais svarbi žinia ateis pas jūs antrąją savaitę, galbūt kažkoksai tai įvertinimas. Tai nesvarbu, kaip jūs įvertins, nesvarbu, kokia tai žinia ateis. Svarbiausia, kad jūs turėtumėt pasitikėjimą savimi, savo jėgomis. Ir net jeigu tai yra kažkoksai tai vyrukas, kuris atėjo, pametė galvą, o po to jo neliks, tai yra visiškai nesusijęs su jumis, tai yra susijęs su juo, su jo gyvenimo problemomis, su jo gyvenimo vertybėmis. Svarbiausia, kad jūs žinotumėt savo kainą, ko jūs norite iš gyvenimo ir tokiu būdu jums pavyks pasirinkti teisingą variantą iš tų 7 taurių ir pavyks pradėti sėkmingą naują gyvenimo etapą. Ir visiškai nesvarbu, jeigu kiti jumis abejoja, svarbiausia, kad jūs savimi neabejotumėte, kad jūs turėtumėte kantrybės išlaukti tų skanių vaisių, tai būtent kaip šitas vyrukas sėdi, o virš jo kabo vynuogės, taip.
būtent tas meistriškumas šio vyruko, kurį jis pasiekė po ilgo laiko. Tai vat jums svarbu tikėti savimi, kad jūs to norite, jūs tai galite padaryti. Ir jeigu kažkas balandžio mėnesį jums sakys kitaip, tai yra tų žmonių problemos. Tai jeigu vertinsite save, pamatysite, kad ir aplinkiniai pradeda jūs vertinti. Tai niekada nenužeminkite savo vertės. Nesakau, kad vaikščiokite iškėlę galvą aukštai taip ir apie visus galvokite, kad kiti žmonės yra nieko verti, taip. Tai ego irgi yra labai slidus dalykas, bet žinoti savo vertę nemenkinant kitų vertės yra labai didžiulis privalumas, tai nepamirškite to balandžio mėnesį. Tai dvyniai linkiu sėkmingo balandžio mėnesio, pasimėgaukite gyvenimu, nes o kada jeigu ne dabar. Na ir neskubėkite balandžio mėnesį daryti išvadų. Tai nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios šiltos, motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.